Sveiki bangų, vėjo, vandens ir burinių kelionių mylėtojai. Kviečiame apžvelgti šių metų buriavimo Graikijoje akimirkas ir pasvajoti apie ateinantį sezoną. Šiemet lankėm daug uostelių, inkaruočių, sutikom delfinų, vėžlių, pasivažinėjom keturračiais, motoroleriais ir tiesiog pėdinom vaizdingais maršrutais pėsčiomis. Aplankėm urvus, kalnus, įlankas, salas ir miestus. Ilsėjomės ir pramogavom laive, krante ir vandenyje. Kitais metais patogus laivas užsakytas nuo balandžio vidurio, o taip pat rudenį, spalio gale. Pasirinkite datas puslapyje www.burinėskelionės.lt ir parašykit ar paskambinkit. Paplepėsim apie buriavimą, keliavimą ir šiltas atostogas. Laive jūsų lauks 4 šviesios dvivietės kajutės, autonominis šildymas, kondicionierius, 2 galiūnai su dušais, karštu vandeniu ir kitais civilizacijos ypatumais. Piko medžiu dengtas denis džiugins pasas pėdas, o guminė valtelė su varikliu leis tyrinėti nutolusias įlankas ir urvus. Nardymo kaukė su vamzdeliu bei plaukmenys irgi visada guli runduke. Jums tereikia rinktis tinkamą įrangą ir pirmyn. Laivo namų uostas – Alimos, Atėnai. Pasiplanuokit skrydžius, jie kitąmet nebus labai patogūs. Amžiaus apribojimų nėra. Buriavimo patirtis yra privalumas, bet nebūtina. Svarbu noras ir nusiteikimas susirasti naujų draugų, paragauti laivo gyvenimo ir burių valdymo. Įspėjimas. Visus svarbius slaptažodžius užsirašykite ir paslėpkite tinkamoje vietoje, nes po kelionės galite lengvai jų neprisiminti. Vėjas gerai prapučia galvą. Iki susiplaukimo Sarono įlankoje.